Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Ar žinai, mano meilė su tavim, faina su tavim tavo glėbyje. Ir žinok, man bus faina visada, mano meilė visada, kol esi šalia. Visas Janinas sveikinam ir visus Jonus sveikinam. Ir jo šypsosi, džiaugiasi ir tikrai tegu pamato, kad visos ir gėlės juos sveikina, ir visos kupolės, ir visi pražydė žiedai tiesiog lenkia galvas prieš juos, prieš Jonus ir prieš Janinas. Yra vasaros virsmas, vasaros vidurys ir gražių žolynų laikas. Jonai ir Janės labai gražių laikų turi vardinės ir jos yra senų laikų didelis paprotys. Dėl to, kad mes sustojam keliom minutėm vėliau ir paskui jau po trupučiuką einam į brendimą. Ką, jaunimą mes mokinom, kaip reikia mylėti augalus Lietuvos gamtą ir prisiminti visus senus papročius. Žmonės atėjo į šventę, nori pasivaišinti, kas jaučia saiką, jaučia visur, o kas jo nejaučia niekur. Ir aš matau, kad, manau, kad šventė be laus stiklinės ar be sidro paragavimo, tai tiesiog nesąmonė, visiškai nesąmonė. Šventės turi būti smagios, o tą smagumą kiek ir kam ir kiek ir ko, tai nusprendžiame patys. Visų pirma, norėčiau pasveikinti Jonus, Janytės, Janinas su jų labai gražiu vardadieniu ir palinkėti kuo geriausios sėkmės, sveikatos. O visiems šventės dalyviams noriu palinkėti, kad šiandien būtų ta naktis stebuklinga ir kad jie surastų tą nuostabų paparčio žiedą. Nu ko tikimės? Tikimės pamatyti žvagulį gyvai, gražaus laužo. Nu, tikimės, kad bus smagu. Žiūri, meilė netelpa širdy. Bet žinok, man atrodo, viskas man atsibodo, jei gali ant manęs nepyk. Ar žinai, mano meilė su tavim, buvo faina su tavim tavo glėbyje. Patikėk, mano meilė, man tikrai buvo faina, susitiksim gal danguje. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.